sunkesnė kova, nei visi tikėjosi. Kodėl taip susiklostė rungtynės? Nu, visų pirma, jie tikrai įdomi komanda, jie žaidžia labai skirtingai nei daugelis komandų, bet padarėme daug klaidų. Galbūt davėme žaisti į jų stiprias pusės, tai buvo tritiškai, jie pataikė daug tritiškai ir metė 50%, tai turėjo pasitikėjimą savimi ir paprasčiausiai žinom, ką turim daryti geriau ir yra gerai, kad turim rytoj kitas varžybas ir kitą repeticiją ir turim, žinom, ką reikia gerinti ir gerinsim. Ir ten buvo tokia nesportinė prašangėlė, po to su teisėjais kalbėjo, turbūt netyčia taip išėjo prasižengti? Ne, paprasčiausiai aš bandžiau išmuštą kamuolį, NBA čia yra labai normali bauda, tai nežinau, jie sakė, kad aš į kūną žaidžiau, bet man pasirodė, kad aš į kamuolį, bet ir tie. Apskritai šiandien pasirodė, kad kietokai žaidėt dvi nesportinės, iš jų pusės porą nesportinio? Kietai labai žaidė, jie labai kietai žaidė, kas yra gerai ir kas mūsų laukia tena, jie žaidė labai agresyviai ir stumdami mus iš užtvarų ir tai, ką mes norėjome padaryti, mums sunkiai sekėsi padaryti, kas turėjo būti labai paprastas krepšinis, bet kažkaip mes biški užklimpam. Vienai pats įsibėgėjo, ar jaučiat sportinę formą gerėja? Sportinė forma gerėja, pramečiau šiandien labai tokių dėkingų metimų, kur tikrai turiu įmest. Ir paprasčiausiai tiek įsižaidžiam, viens kitą daugiau suprantam ir sakau, tik reikia pataisyti tos niuansus, mes bandom žaist gal per sunku tą krepšinį, nes yra labai paprastas ir kaip jie ginasi dabar, jie mane su vienu žmogum dengia ir nepaleidžia, tai yra labai daug galimybių visiems ir mes paprasčiausiai to neišnaudojam, kamuolys nepasiekė to laisvo žmogaus. Vat būtent, kai dvigubina varžovai, kodėl neišėna nusimest, sakykime, tiek jum, tiek Jonui šiandien strigo, kai varžovai dvigubina? Paprasčiausiai nebuvo gal to gero įsidėstymo, kai kada jie ateidavo gana greitai, bet tas dvigubinimas nebuvo mūsų problema. Mūsų kita problema buvo, kur mes žaidėm daug pick and roll ir neišnaudojom labai, labai daug galimybių, kurias tikrai turime išnaudoti, nes tada visas žaidimas pasikeis. Nes jie taip gynėsi, kas turėjo arba didelis, arba kampe žmogus būti visiškai laisvas, bet mūsų pasai ėjo į kojas, arba gaudyti reikėjo šokti, metikui labai sunku tokius išmės. Šiandien Linai žaidė 30 minučių, pakankamai ilgas atkarpas, pačiam patogiau nerungtinio, sakykim, ten per 15-20 minučių per mačą. Man jokio skirtumo. Nežinau, kaip treneris nuspręs. Gal šiandien rytoj mažiau reikės. Neaišku, kas kaip žaidžia, tai žinot, čia yra rinktinė, yra visi lygų žaidėjai. Ir kai bus toliau, tai manau, kuris gerai žais tą dieną ir kuriam labiau seksas, tai tiek šis. Nemažai šiandien iniciatyvos ėmėtės, vis dažniau bandot į krepšį, mes čia trenerų nurodymas, ar pats jaučiat, kad galit kažko duoti labiau individualiais veiksmais? Nepasakyčiau, kad tie veiksmai individualūs buvo. Ant tiek buvo geras progos sukurtos, kur žaidėm jie susikurti būtent tam ir, kaip sakiau, buvo iš labai dėkingų progų porą pramečiau, kad ten, sakykime, bandau kurtis progos, tai nėra paprasčiausiai, jos ateina į žaidimą ir tiek, kažkam reiksmės. Vienas šiaip nesinori laipėto neišėginio mazoro, bet tiesiog komandos treneris buvo minėjęs, tai nelaipėk. Jo, bet komandos treneris buvo minėjęs, kad jisai norėtų, kad tik tai jisai kalbėtų su rungtynių arbitrais šiandieną. Jūs irgi neišvengė tų pokalbį su teisėjais. Kodėl nepavyko išvengti to bendravimo su jais? Ne, tai man labai geri draugai, mes jį nepažįstėm, tai pasikalbėjom ir tiek. Jisai ilga istorija. Daug kas tikisi, kad bus tai rinktinės lyderės ir pavėliau rinktinės, kur neblogai pasirodo per pačiam, tai suteikia pasitikėjimo daugiau. Pasitikėjimo man niekad netrūko. Paprasčiausiai ateina į formą, sakau, yra labai, labai lygi rinktinė ir manau, mūsų tai ir bus jėga, kad turėsime galės kiek daug kitų žaidėjų ir sužaisti tam tikrą dieną, tik mums reikia įgyti pasitikėjimą kaip komandą.
daugiau pasitikėti savo veiksmais, daugiau pasitikėti vienas kitu ir viskas bus gerai.